pasakykite, iš kur atvykote į turnyrą Šaškių Raseiniuose? Mus pakvietė iš Telšių atstovas, esu Telšių klubo smūgis atstovas. Nugalėjote šiame turnyre, kaip sekėsi, sunku buvo? Buvo pajėgių priešininkų? Nu, kaip sakoma, tikėjomės, kad vietiniai bus biškiai silpnesnė, bet teko paprakaituoti vienas. Bet stipriausiai esam vis tik Telšių Šaškių klubo smūgis atstovai, kadangi mes žaidžiam profesionaliai kaip ir tiek. Kiek surinkote taškų? Nu, iš 9 partijų 7 taškus surinkom. Nu, čia jau turbūt maksimum, kiek galėjau pasiekti. Yep.